Labas vakaras. Štai ir vėl grįžam į retreisą. Man atrodo rekordinis etapas dalyvių kiekių. Mes va atsinaujinam. Kitas mersas. Ne tik mašina, bet ir komanda, va tėvus pasiėmė parodyt kažką gerą. Pagal planą turėjau su kitą komandą važiuoti, šitą išlietą pasiruošti, bet pasikeitė planai ir greitai čia per porą savaičių pasirašiu. Irgi apsauga nuo taksą, biškį patobulinta. Daug labai detalių nuo taksą. Ratai. Nu viskas. Tik esminis pokytis čia. Dujos. Ne, jokau čia. Kompresor. Vietoj 9 kW 100 km. Tai gal kiek smagiau važiuosis. Kaip sekas? Ja, universalė skraido daiktai labai. Dabar kilometras 35, o jėzų, tokiuose dulkiuose. Ir suksim į dešinę už kilometrą 35. Palatau, toks didelis nepravažiuoja. Čia buvo. Čia jau buvo. Vairas susukęs. Ir jau virgo blogo. O kas ten buvo? Sisėdam kažko? Nu tai. Kol jie nenuvažiavo, tau nebus kur. Viskas gerai. Palauk. Tai palauk, kol nuvažiuos. Taigi gerai, suočiai ten vienas. Normalu čia. Labai ačiū.
Važiuojam. Neištemsim. Patemsit, patemsit. Gerai. Smugėjimo virvė. Jo, jo. Gerai, kitą kabin gal. Antrą, kad ant smugą. Ne, viskas gerai. Viskas. Skendom, gerai. Davai. Dar. Ačiū labai. Ačiū. Tai dabar palaukė, vietą atgal. Nu, taigi juos ištemtų, juos tikriausia. Ai, ne. Nu, jie neužvažiuoja. Tai jie mums atlaisvins kelią. Taip. Ir mes tiesiog važiuokim. Taip, taip, tai mes tiesiog užvažiuosim. Nu, užvažiuosim. Bet reikia, kad jisai pasitrauktų. Nu, tai man reikia. Nu. Jisai pasuks su šonu, tikiuosi. O jau čia tai. Mūsų atlikė volius. Ai. Oh.
visas. Aha. Teks laistyti grįžus.